Panas su... O, čia Lamelo metimas iš trijų taškų zonos. Čia žalgiriečiai prameta. Lamela iki galo. Mešnikas, kuris žaidė trejose. Bet CFL KL pirminybių rungtynėse kol kas šiame sezone po 15 vidutiniškai, po 11, atsiprašau, vidutiniškai minučių 6 taškai. Nuo baudos metimo linijos 87,5%, 7 iš 8 iki šio mačo. Atrodo prieniškiai. O, čia Lamela atima kamuolį iš Vasilija Mykolo. Turėjo būti. Taip, geros pozicijos nebuvo siemęs, o čia bolų derinys. Vienas pataiko, kitas asistuoja. Tos aikštelės ar jos prieigose. Na, čia... Vesni Vytauto pusėje dėl to, kad aikštės šeimininkai prarado tik tai du kamuolius. Dar... Paulius Jankūnas. O čia avantiūriškas. Žalgiriečio tritaškis šiame mače. Liandželo. Mes sezone daro Lamelo balą, žaidžiantis po 11,5 minutės, renkantis po 6 taškus. Jo trimis metais vyresnis brolis žaidžia po 15 minučių, baudas meta prastai, vos 42% taiklumu. Dabar savo jėgomis jis tikrai turi. Be jis o dabar čia... Visiškai. Tai, lyrinis nukreipimas į kitas kovas, o mes grįžtame į krepšinio aikštelę, kurioje Lamelo Bolas prameta pirmąjį baudos metimą. O jo brolis kol kas yra rezultatyviausia šiose rungtynėse, pelė netrukus. Tas vidurkis bus pasiektas. Liandželo, na va, aš tinga. Liandželo, taikliai. Panas ir Jankūnas Žalgiriečio, aišku, ir minutės. Ir pagal neoficialią statistiką matau, kad 7 iš 19. 19. Taip, iš 19 Žalgiris metė tik 9 tolimus metimus ir šiandien, tarp kitko, žalgiriečiai netrodo taip užtikrinti, kaip tarkim. Nyčinis varžovų į veidą, taigi rezimuojant pirmosius du kėlinius, be... Ir prie tritaškio linijos nėra laisvų žaidėjų, štai ir dabar, va, mes matėme metimą tiesiog per... Žinok, pasikeičičiau, iš tikrųjų. Galbūt. Keičiasi žalgiriečiai ginamaisis, visi gali keistis, visi tą ir daro, bet vis tiek. Svarbiausia rezultatas, ne? Ir jeigu rezultatas yra toks, koks jis yra, o jis... Jis bandys kovoti su Kavaliausku. Lamelo siautėje toliau, trečias kritiškis iš eilės. 3 iš 3. Mačo pradžioje trumpai būdavęs su kamoliu, rinko lengvus taškus. Ir toliau, ir toliau. Visi kiti žaidžia savo žaidimą. Ir vėl lengvas numetimas prie trijų taškų zonos ir niekas nedengia. Tritaškius, jie tiesiog sukrito. Ir Lamelo nesugaudo. Nepadės sukurti situacijos. Man vis tiek intriga yra tokia. Visi žino, kad dabar apskritai, kad žalgiriečiai kartu nuo karto būtent atakuoja iš tolimų distancijų. O čia irgi visko, du prieniškiai ir žaidėjai ties perimetru laisvi. Lamelo! Udrichas pavyzdingai dirba kojomis gynyboje. Liandželo.